vis dar sulaukiu laiškų, žinučių, komentaruose, kur čia būtų galima kažkaip vat, gyvai tokiems kaip mes susitikti. Tai atsiekantis, sakykime, toks gyvas susitikimas, bet labiau galbūt uždaras, tai bus tarp sarmatų lainių. Šį šeštadienį, tobiš sausio 21 dieną chronometrijos matavimo. Smulkmenas, jeigu norit sužinoti ir jeigu norit įsilieti į sarmato ainių gretas, nu, rašykit man žemiau nurodyto aprašuose elektroninį paštą, į elektroninį paštą dėžutę, kurią aš valdau. Čia pačioj dar pradubliuoju tiems, kas neskaito aprašų, nors vargu ar tie, kas nemėgsta skaityti, ras su mumis bendrą kalbą. Tai vat, tie, kas nežinot, kas tie sarmato ainiai, tai užeikite į vis dar egzistuojantį tinklapiuką sarmatai.org. Ten pasižiūrėkit, apsivostikit. Vat, gal kažkas tiks. Pasiskaitykit riktavonę. Riktavonėje nurodytos visos sąlygos, norintiems įsilieti visos būtinos. Išpildyti sąlygos, norintiems realiai įsilieti mūsų gretas. Tai mažų mažiausiai jūs jau turit būti paskelbę savo laisvos valios išreiškimą. Aš jau čia kartojos, velniai žino, kilintą kartą. Tai tiems nekantroliams, kuriems ten dega kažkas ir nori gyvai susitikti ir galvoja, kad iš tų susitikimų jiems bus kažkokios naudos žinių prasme. Nu, nes materialiai tai čia naudos, ką žino, ar bus dar ilgą laiką. Tai vat, pasižiūrėkit, ar sarmato einiai jums vibracijos atitinka, jums pakeliu ir mes galim būti bendraminčiais. Nu, ir parašykit savo ketinimus, tie kas norit man, į mano valdomą elektroninio pašto adresą. Čia pačioj dar kartą parašau. Ir matysim. Atsakymus parašysiu. Nu, atsižvelginti tai, ką jūs ten rašysit iš konteksto. Nes aš irgi šioks toks, nu, turiu šiokių tokių sugebėjimų iš rašomų man laiškų konteksto matyti tą vadinamą supratimą, vat, tų gyvų žmonių temai. Vyru, moterų. Nes jeigu absoliučiai, nu, būna, kad buratinai kartais parašinė, net nesinori tokiem atsakyti. Nu, tiesiog tai būna gyvenime. A gyvenime būna visai.